Aldona Ruseckaitė. Romanas Emmi. Vinco Mykolaičio Putino gyvenimo moteris. Pirmoji dalis. Motina Magdalena. Žinoma, motinos giminės pavardė daug gražesnė, įdomesnė. Mykolaitis nieko prasmingesnio nesako. Buvo kadaise koks Mykolo sūnus ir tiek. Kas kita? Garbus. Garbus, garbus. Žmogus garbingas, vertas pagarbos. Vasara. Jis su motina Magdalena žingsniuoja 6 kilometrus pėsčiomis pas senelius garbus. Mama – garbiūtė. Pirmas triksi takeliu, užlenda už didesnio krūmelio, paskui kišteli galvytę, tikrina, ar dar toli mama. Vaikas mažas, nedaug ką supranta, bet jėdu su mama kartais keliauja pas jos tėvus. Ten pernakvoja. Smagu jam toje giminėje, visi geri, malonus, mažai vincuką lepina. Tačiau berniukas žino, jog rytoj ir poryt atvažiuos vežimaičių tėtė Juozas Mykolaitis ir juos išsiveš namo į Pilotiškės. O šiandien jis nulėks užklėties prie sodželkos, mėtys į vandenį akmenukus, kurie kels raibulius, prisimerkė stebės, kaip saulė šokčioja mažose bangelėse. Paskui bėgios po didelį sodą, tada močiutė pakvies gardžiai pavalgyti, galės spoksoti seklyčioje į keistą daiktą. Sieninį laikrodį su žemyn nusikorusiais pailgais kaip pagurkais vambalais. Jis čia jaučiasi laisvas, netgi drąsus, nes niekas nebara. Magdalenos garbiūtės Mykolaitinės pirmagimis Vincas. Mama šnekučiuojasi su savo tėvais, broliu ir jo žmona. Paskui visi traukia į lauką. Dukterį darbų neužduoda. Močiutė sako, tu, Magdutė, pailsėk. Marčiose atsiplūki. Vincukas žino, jog ir namuose yra daug darbų, tačiau jodų su mama svečiuojasi. Jam tokios viešnagės labai patinka. Ką jaučia mama? Vaikas dar nesupranta. Nesupranta ir to, kodėl kitą dieną jie nekeliauja pėsti atgal. Visada atvažiuoja tėvas, parsiveža. Grįžtant, abu tėvai daugiausia tyli. Kai kada tėvas Juozas vaiko paklausė, ką veikia, ar smagu buvo, bet Vincukas suima miegas, jis nuduriuoja, neatsako. Be to ir kelias netolimas, ką čia spėsi? Motina važiuodama dažniausiai melsdavosi, kalbėdavo rožančių. Tuomet ir tėvas neprabildavo. O kartais vaikas kirbėdavo, ypač kai važiuodavo vasarą. Saulė po laukų žaidžia, plačiai mėto savo spindulius. Danguje lenktyniauja balti debesėliai, paukšteliai čiulba, ulba, visokias giesmeles traukia ar šiaip čirškauja. Ak, kaip patinka paukšteliai, ypač vilioja tie, kurie skraido aukštai. Vincukas iš jų lyg kokią paslaptingą muziką girdi. Kas per garsų įvairumas ir darnumas, jis tampo mamą už rankovės, prašo padainuoti dainelę. Oi, tu žvirbli, ko, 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 kur tu? Kamine, su lapine, kepure. Su močiute jie dainuodavo ir vis šią dainelę ilgindavo, visaip juokingai sugalvodami. Bet mama papurto galvą, jį dainuoti nenori. Tad berniukas vienas murmlena po nosimi, jis turi gerą balselį ir melodijos pajautimą. Jeigu būtų su mama tik dviese, gal jį ir dainuotų, nors vaikas jos dainuojančios negirdėjo. Kartais pati sau tyliai paniuniuodavo kažkokią juokingą talalušką. Ja buvo išmokęs keliaujantis per namus siuvėjas. Tačiau dabar moteris varžosi savo vyro, kuris ir vėl gali supykti. Trečioji dalis. Žmona Emilija. O kaip aš buvau laiminga po vedybų,
Tai man buvo didelė, brangi gyvenimo dovana. Santuoka Emilijai. Atpildas už ilgų metų kančias, įtampą, pastangas. Už likimo pasirinkimą. Juk pasirinko pati. Argi galvojo, jog bus lengva. Tačiau, kad bus taip sunku, tikrai nesitikėjo ir neįsivaizdavo. Bet jaunystėje dėl meilės galima paukoti gyvybę. Kalbos, apkalbos, pikti anoniminiai laiškeliai, draugių šaipimasis, ką ten draugių viso Kauno, visos Lietuvos, paties Vinco besikeičiančios nuotaikos, kartais tai tarsi visai nutolės, bet kai jie du svarsto, jog dėl visų apkalbų ir pašaipų, dėl įvairiausių persekėjimų reikėtų išsiskirti, pasvarstę vėl nutyla ir apsukę ratą grįžti į tą pačią situaciją, lyg apie išsiskirimą nebūtų nieko kalbėję ir sprendę. Jis rašo, širdis nebežino nei šiandien, nei vakar, jį meilės pilnybei nedaloma esti. Ir vėl viskas tęsiasi. Emilija savyje neturi jėgų trenkti durimis, neatsigręžti, palikti. Ir kodėl turėtų taip daryti? Ji bejėgi. Ji myli. Gal egoistiškai. Ji nori šito vyro sau. Su juo gyventi. Perskaičiusi naujus Putino eilėraščius, mergina ir vėl užmiršta, jog buvo susitarę išsiskirti, duoti poilsį žmonių liežuviams, nuraminti ir artimųjų, ypač Vinco tėvų nuogastavimus, sudaryti jiems įspūdį, jog sūnus doras kunigas ir vien maldomis gyvas. Ir po Kauną nevaikšto pašaipių įtarinėjimų kalbos, kad profesorius ir studentė. O tuo tarpu poetas pasiūlo. Netmerkim akių. Vos užmerksiu akis ir tu vėl su manim. Pagrobta iš nakties mylinųjų žiedų. Netmerkim akių, netmerkim akių. Taip, mylimasis buvo drovus, baugštus, neryštingas, geriau netmerkti akių. Netmerkti akių, toliau suglausti rankas, kaktas, patirti švelnus bučinius. Kur dingti, kai likimas jau pat susidėliojo kortas? Kol kas jos visos dar užverstos, bet vis labiau aiškėja, kas išloš. Dievas taip nenori. Ir tėvai, broliai, seserys nenori, ir šiaip žmonės nepritaria, kai kokia dar aukštesnė jėga už visus. O visus? Nejaugi meilė? Meilė. Viskas bus išbandyta, ir šiltas lizdas, ir šaltas ešafotas jau paruoštas. Putinas buvo gražus, daugam patikdavo, studentės buvo įsimylėjusios, jaunystės nuotraukose tikras gražuolis. O tarptų studenčių ir ji, Emilija Kvedaraitė. Baigusi Panevėžio gimnaziją, atvyko į Kauną studijuoti. Nuo vaikystės svajojo būti dainininke. Balsą ji turėjo gan stiprų, bet klausa šiek tiek šlubavo. Kaip vėliau draugės atsiminimuose rašys, jog kartais viešai dainuodama pagaudavo gaidį. Po to pati skaudžiai išgyvendavo, tačiau kitą kartą vėl rizikuodavo pasirodyti, ypač vakarėliuose pas Putiną. Jai atrodydavo, kad profesorius klauso susižavėjęs. Mergina pradėjo mokytis Kauno muzikos mokykloje, bet taip pat įstojo į universitetą studijuoti lietuvių literatūros ir pedagogikos. Blaškydamasi tarp dviejų mūzų, Emilija ir pati svarstė, ir kitų nuomonės teiravosi, net savo dėstytojų patarimo klausdavo. Vieną kartą šią temą jį užkalbino Stasį Šalkauskį. Profesorius atsakė gana aiškiai. Panelė, jei jūs nesugebėsite pasidaryti pirmaeilę dainininkę, tai be abejonės būkite pedagoge. Jei jūs nepasidarysite pirmaeilę dainininkę Lietuvoje, tai visą gyvenimą jausitės labai nelaiminga. O gera mokytoja, pedagoge, jūs visada galite pasidaryti. Ką pasirinkti, nekartą teiravosi ir Mykolaičio, o šis išties žavėjosi merginos dainavimu.